LRT Radio Ringas. Sveiki, prie mikrofonų Liepa Želnienė. Marius Jokubaitis. Eteryje, kaip ir kiekvieną penktadienį, LRT Radio Ringas. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas siūlo trumpinti privalomą karo tarnybą iki pusmečio, o šauktinių skaičių didinti. Tačiau ekspertai idėją kritikuoja. Pasak jų, per 6 mėnesius kokybiškai parengti karių neįmanoma. Pasiūlymą skirtingai vertina ir jaunuoliai jau atlikę privalomąją tarnybą. Na, o vyriausybė artimiausių metų žada svarstyti šį pasiūlymą. O mes šį klausimą apsvarstysime jau šiandien Laisvės gynėjų dieną, taigi ar reikėtų trumpinti privalomą karinę tarnybą, tuo pačiu didinant šaukiamų karių skaičių. Toks šiandien mūsų klausimas ir pirmajame raunde dalyvauja krašto apsaugos viceministras Žilvinas Tomkus. Sveiki. Labas rytas. Ir studijoje su mumis taip pat karybos ekspertas LRT laidos Mūšio laukas redaktorius Aleksandras Matonis. Sveiki. Labas rytas. LRT radio ringas, na, neįsivaizduojamas, kaip jūs patys žinote, be teisėjo eksperto. Ir šiandien šioje kėdėje atsargaus pulkininkas Arūnas Dudavičius, malonu su jumis sveikintis, kuris įdėmiai seks diskusiją ir po abiejų raundų pateiks savo argumentus ir išvadas. Sveiki. Sveiki. Įdomu ir ką galvojate jūs, mūsų klausytojai, lauksime nuomonių elektroniniu paštu studija eta lrt.lt, telefonu 852-363-111, o taip pat kviečiame į klausimą, ar reiktų trumpinti karinę tarnybą šauktiniams, atsakyti ir platformoje slido.com. Čia suvedę savo interneto naršyklėje slido.com, įveskite žodį radijas ir pasirinkite vieną iš trijų atsakymo variantų, čia taip pat galite pateikti ir klausimus. Kągi, ponia Tomkau, ministras praėjusią savaitę viešai paskelbė ir vakar taip pat papildė informaciją, pasiūlymą galbūt tą idėją, na, siūlyti trumpinti privalomą karo tarnybą iki pusmečio. Bet vis dėlto jisai sulaukė kritikos ir ne tik iš ekspertų, ir štai ir premjerė vakar užsiminė, kad čia klausimas kol kas dar šiek tiek ankstyvas. Na, bet pagal planą vis dėlto tarnyba trumpėja 6 mėnesiai visiems, o 3 papildomi apmokami tik savanoriškai tai besirenkantiems. Tai vis dėlto, kodėl buvo toks, na, pasiūlymas ir kaip jūs jį dabar apgintumėte nuo tų ekspertų, kurie galbūt ir abejoja, galbūt ir nuo vyriausybės narių, taip pat gal kai kurių ir Seimo narių, na, kurie dar nežino, ar tai yra būtų geriau ar blogiau. Gal aš pradėsiu nuo motyvų, kodėl mes esame priversti svarstyti šaukimų sistemos pertvarką ir šaukimų sistemos tobulinimą. Tai yra bendras supratimas, kad būtina didinti visuomenės įsitraukimą į visuotinę gynybą ir, kaip žinia, praeitais metais mes turėjom pakankamai daug diskusijų dėl visuotinių šaukimų. Tačiau nebuvo bendro sutarimo ir politinėme lygmenyje nebuvo pritarta būtent kol kas idėjai, kad būtų įvestas visuotinis šaukimas. Tačiau iš principo vis tiek keliamas klausimas ir yra ambicija, kad būtina didinti privalomus pradinis karių skaičių, ta prasme didinti nuolatinių, nuosekliai didinti tą skaičių ir kartu poreikis, kurį mes matome, kad būtų didesnis aktyvio rezervo karių skaičius. Tai svarstymai, kurie buvo pradėti ir dėl šaukimo sistemos pertvarkos, iš principo buvo su tikslu arba su tam tikromis priemonėmis, kaip mes galėtume nuosekliai didinti šauktinukų skaičių ir kaip mes galėtume didinti aktyvio rezervų karių skaičių. Jeigu pasižiūrėtume į įvairių Europos šalių praktiką, tų šalių, kurios dar turi privalomą pradinę karo tarnybą, tai žinotumėte arba, sakyt, matytumėte, kad laikotarpis, per kurį kariai įgyja bazinius įgūdžius, yra skirtingas. Tai yra nuo 4 mėnesių iki 12 mėnesių. Šiuo metu mes turime standartizuotą, žodžiu, bazinį rengimą, tai yra 9 mėnesiai, per kurį karys, eilinis karys įgyja tam tikrus individualius įgūdžius, įgyja įgūdžius, kurie reikalingi veikti vieneto, mažo vieneto skyriaus, būrio sudėtyje, laikas skiriamas būtent tų įgūdžių įtvirtinimų ir tai sudaro būtent šauktinio 9 mėnesių programą. Kaip mes kalbame apie galimus pokyčius ir apie trumpinimus ir ką ministras irgi labai stipriai akcentavo ir bandė paaiškinti, kad jeigu mes kalbėtume apie trumpinimą, tai reikėtų vis dėlto žiūrėti ir į tam tikras galimas modifikacijas. Tai yra, jeigu mes kalbame apie 6 mėnesius,
tai vis dėlto tai būtų tik tai dalis. 9 mėnesiai vėlgi niekur neišnyktų. Ir jeigu mes kalbame apie tai, kad šauktinis norėtų vėliau likti ir tarnauti profesinėje karo tarnyboje, tai būtent vis dėlto reikėtų ištarnauti ilgesnį laiką ir galbūt 9 mėnesiai, o tie, kurie pasirinktų kelią trumpiau tarnauti, bet čia trumpiau tarnauti, tai būtent 6 mėnesius, tie įgūdžiai būtų palaikomi arba įgyjami papildomi, jeigu būtų poreikis per kursus, būtent šaukimą į kartotinius mokymus, jau būnant aktyvių rezervų kariais. Taip, ponia Matonė, duokim pasisakyti ir ponui Matoniui. Ponia Matonė, jūs iškart sukritikavote šitą idėją. Kodėl? Kokie jūsų pagrindimai? Na, pirmiausia, trumpai tik pasakysiu, sveikinu visus mūsų besiklausančius su tikraja mūsų pergalės diena. Prieš 32 metus pabūdę tą rytą mes net sunkiai įsivaizdavome, kad būsime NATO nariai, kad turėsime tokią kariuomenę, kuri ginkluojama moderniausiais pasaulyje ginklais. Na ir žinoma, problemų netrūksta ir man atrodo visų šių diskusijos dalyvių bendras vardiklis yra tas, kad šauktinių reforma yra reikalinga ir jos tikslas sustiprinti mūsų šalies gynybą, didinant ir aktyviojo rezervo skaičių, bet ir garantuojant to rezervo tinkamą, deramą kovinį parengimą. Aš sukritikavau ministro pasisakymą praėjusią savaitę dėl to, kad mano nuomonė, net ir dabartinis 9 mėnesių šauktinio tarnybos ciklas negarantuoja gero kario parengimo. Tai yra žinoma mūsų kariuomenės ekspertams, visiems karininkams, kurie dirba batalionuose, kur tarnauja šauktiniai. Ir todėl nėra užtikrinamas tolygus mūsų šauktinių kovinio parengimo tam tikras procesas visose daliniuose vienodai. Neveikia mokomasis pulkas, na, dėl to, kad ta infrastruktūra yra naudojama mūsų sąjungininkų iš Vokietijos priėmimui. Instruktoriai keliauja nuo padalinio prie padalinio. Bazinis kursas labai smarkiai, tas 8 savaičių kursas, kai karys išmoksta naudotis ginklu, įgyja pagrindinius taktikos, topografijos ir kitus įgūdžius, labai priklauso ir nuo jų tiesioginių vadų, skyrių vadų, būrių vadų, kuopo vadų, kaip organizuotas kovinis rengimas, nuo to, kiek jie turi prieigos prie poligonų, kokių poligonų ir taip toliau, ir taip toliau. Kitaip tariant, problema yra žinoma, daugias sluoksnė ir kariuomenės vado pozicija, kalbant apie šauktinių reformą, išeitinė pozicija buvo būtent tarnybos ilginimas, paliekant 9 mėnesius, tačiau pridedant 3 mėnesius už profesionalaus kario atlyginimą be socialinių garantijų, kai parengti šauktiniai dar būtų galėję papildomai sustiprinti savo įgūdžius, kolektyvinius veikimo ir tuo pačiu būtų garantuotas batalionų kovinis komplektavimas ir jų kovinės parengties padidinimas dar papildomai 3 mėnesiams. Ir tai, kas įvyko, tai buvo paprasčiausia vienos iš diskusinių pozicijų pateikimas viešai. Matome dabar ir pats ministras sako, jog tai yra tik svarstytinas variantas, o tų variantų yra daugiau. Pone Tomkau, tai kodėl tada nebuvo atsižvelgta, kaip sako ponas Matonis, į kariuomenės vado karinį patarimą, kuris esą buvo kitoks, ir kaip bus sprendžiamas tas, na, skirtingo parengimo karių, na, bazinio to parengimo skirtumai, ar ne, nes jie dabar yra, kaip sako ponas Matonis, labai skirtingai parengiami ir tų 9 mėnesių netgi nebūtinai visiems užtenka jau dabar. Tai kaip tas karinis parengimas pagerės, jeigu pati tarnyba sutrumpėtų iki pusmečio privalomo, o paskui jau taptų savanoriškas pratesimas? Tai pirmas, ką norėčiau užakcentuoti, tai čia mes kol kas esame diskusijos koncepcinių idėjų svarstymo etape. O kodėl diskusija vyksta radio eterio, nebuvo aptarta visą tai su prezidentu, su valstybės gynimo taryba, su nacionalinio saugumo komitetu, to pačia vyriausybė, o tokia buvo, na, išmesta į visuomenę pirmiausiai apsvarstyti šitą klausimą? Šiaip apie diskusiją apie tai, kad reikia peržiūrėti karo prieš šaukimo sistemą, jau tikrai yra jau ne keletą mėnesių vyko ir buvo anksčiau pristatymų, kad mes peržiūrėsim
peržiūrėsim būtent šaukimo sistemą. Ministras labai trumpai per šaukimo sąrašų sudarimą pristatė, kad mes jau esame tame etape, kada jau turime tam tikras idėjas ir būtent kada jau bus priimti sprendimai, atitinkamai svarstant ir valstybės gynybos tarybos formate, ir vyriausybėje, ir Seime, tada jau bus tam tikri sprendimai. Bet vėlgi, čia yra, sakau, galbūt iš karto būtent dėl šaukimo sąrašų sudarimų tai sulaukė didelį visuomenės dėmesio ir ekspertų vertinimų. Ekspertai pradėjo vertinti, nežinodami tam tikrų detalių, kurių mes paprasčiausiai dar nepristatėme. Ir vėlgi, tų nuomonių apie sakykime, parengimo kokybė yra labai skirtingų ir čia, aišku, aš girdžiu ekspertų irgi ir vertinimus ir nuogastavimus toje pačioje sistemoje, Lietuvos kariuomenėje yra įvairių vertinimų, bet vėlgi, yra akcentas labai stiprus, kad Lietuvos kariuomenė yra komplektuojama mišriuoju būdu, tai yra profesinė karo tarnyba ir būtent šauktinių pagrindų. Bet vis dėlto pagrindinis dėmesys ir kovinė galia yra profesiniai karo tarnybai. Karys pabaigęs ir įgyjęs bazinius įgūdžius būtent per privalomą pradinę karo tarnybą, jis tuos įgūdžius vėliau stiprina, gilina, tobulina būtent jau atlikdamas profesinę karo tarnybą. Bet jeigu mes norime turėti didesnę visuomenės dalį, kuri turėtų bent jau minimalų karinį parengtumą, tai būtent dėl to yra siūlomas šios, sakykime, pertvarkos ir variantai dėl šaukimų sistemos tobulinimo. Pone Matoni, ministras vakar pasakė, kad na, pasipakeitus tvarką daugiau būsimų karių nei dabar tarnautų, nes būtų motyvuoti profesionalaus kario atlyginimo. Tai yra tikslas per kelis metus 30 000-40 000 pasiekti privalomos karinės tarnybos karių skaičių. Ar jūs tikite tuo, kad tikrai padidėtų? Ir ši reforma padidintų arba leistų galimybę daugiau pasikviesti, pritraukti būtinos tarnybos karius. Ir ypatingai, kad jie patys to norėjo. Atsakymas yra ne. Pirmieji 4 šaukimai po atkūrimo 2015-16 metais buvo iš tiesų pagrįsti didesnių savanorių dalyvavimu. Toliau tas savanoriškumas šiek tiek slopsta, pagaliau jaunuoliai, kurie jau norėjo tai atlikti šią tarnybą, nemažai jų atliko, nepriklausomai nuo jų amžiaus. Tačiau negalima iš mažos dalies išspausti daugiau negu galima. Pakalbėkime apie skaičius. Praeitais metais turėjome maždaug 800 000 daugiau šiek tiek šaukiamo amžiaus jaunuolių. Iš jų į galutinį šaukimo etapą pakliuvo 4 000. Tai yra 1/20. Kaip tai nutiko? Dalis jų netitiko reikalavimų, nes buvo teisti ir netitiko tų kriterijų. Dalis jau buvo pradėję tarnauti vidaus reikalų ministerijos struktūrose. 20 000 buvo vien studentų vyriškos lyties. Iškrenta jie iš karto. Taip, iš karto iškrenta. Na ir liko maždaug 10 000 žmonių, iš kurių 60% buvo netinkami dėl medicininių priežasčių, liko 4 000. Tai suprantate, tų 4 000, kaip tu padalinsi, ar 2 kart per metus, ar 3 kart per metus, ar pridėtum jiems atlyginimą kario 3 mėnesiam, niekaip daugiau tu nepadarysi 2 karių. Laikas kalbėti, jeigu politikai ištarė A, tai yra visuomenės didesnį įtraukimą į gynybą valstybės, jie turi ištarti B. Reikia naikinti išimtis. Mes girdime jaunuolius sakančius, kad šaukimas sugadins man gyvenimą, aš pradedu verslą, aš pradedu karjerą. Ne, reikia šaukti prieš tai, kaip jie savo pradeda profesinį gyvenimą, prieš tai, kaip jie įsigilina į studijas. Kitaip tariant, pirmas žingsnis būtų garantuoti, kad iš tų 20 000 ar daugiau netgi studentų žmonės atlieka tarnybą ir tuomet gauna valstybės garantuojamų paskatų tęsti savo studijas. Apie tai juk buvo 2015-16 metais kalbėta, kad atlikę tarnybą turės tam tikrų privalumų ir tik po to iškilo diskusijos, kad galbūt nelygios teisės stojančių ir panašiai. Ne, žmogus atidavęs valstybei savo skolą, jis gali būti nelygioje pozicijoje su tuo palyginti su tuo, kas neatidavė. Taip, taigi, išgirdom jūsų siūlymą. Saulių iš Kauno dar išklausykim. Sveiki, ponė Sauliu. Taip, tai aš noriu ką pasakyti, kad toks siūlymas tai yra labai liūdnas.
Mano supratimu, tai gali tik siūlyti tie, kurie netarnavo kariuomenėje, neturi supratimo apie karinį parengimą. Didesnis tų neparuoštų rezervistų skaičius ką duotų? Man tai panašu greičiau į dalinį nusiginklavimą. Va tiek. Ačiū Jums už nuomonę, ponė Tomkau, sureaguokit. Ar reikia kalbėti gal tikrai apie išimčių naikinimą, daugiau žmonių tada būtų galima pašaukti apskritai ir sureaguokit gal į pono Sauliaus vertinimą? Vėlgi, yra faktai, kadangi dirbome, žodžiu, tiesiogiai su skaičiais ir matome. Ir čia tikrai tiesa yra, kad demografinė situacija yra tokia, kokia yra. Ir būtent vienas iš siūlymų, kada mes kalbėjome apie visuotinį šaukimą, būtent naikinti tam tikras apribojimas arba išimtis, kurios sakykime, leistų išvengti privalomosios karo tarnybos. Bet, kaip ir neminėjau, bendrų sutarimų dėl visuotinių šaukimų kol kas nėra. Mes žiūrime jau iš 21 amžiaus perspektyvos, kaip mes galėtume padaryti būtent ne tik tai iš savo pusės, kad išlaikytume tam tikrus įgūdžius ir parengtume ir suteiktume tam tikras bazinės karinės žinias, bet kartu ir padarytume tą tarnybą patrauklesnę jaunuomenį. Tai dėl to ir žiūrint kitų patirtis buvo pasirinktas arba siūlomo tokie variantai, kad ir klausantis tų pačių šauktinių vertinimų ir jų klausimų. Tai būtent tokie dalykai pagrinde nulėmė tas opcijas, kurias mes šiuo metu svarstome. Manau, kad įsivertinsim ir ekspertų vertinimus, pasižiūrėsim, kokios bus nuotaikos. Bet vėlgi, išimčių naikinimas tai viena iš sąlygų, kad pritrauktume tuo, kuo daugiau į atlikti privalomą pradinę karo tarnybą. Dar Vincentas mums iš Marijampolės paskambino. Vincentai, jūs eteryje trumpai, prašau, ką jūs galvojate apie šitą idėją? Aš esu buvęs kareivis, žinoma, sovietų armijoje, bet tai čia tas nieko. Ir aš dabar klausau apie šauktinius. Ir yra tokia nuomonė siūlymas trumpyti karinę tarnybą. Mano galva, tai čia yra labai didelis negeras pasirinkimas, nes kareivį paruošt per pusę metų jokia mada. Aš siūlyčiau, pažiūrėkit, Smetonos laikais 1,5 metų buvo. Dabar gimstamumas mažėja. Tų jaunuolių nesveikų daug mažėja, reiktų ilgyti mažiausia iki metų laiko armiją. O paskui, nu, dėkit į Seimą ateina žmogus, jis pirmus metus į Seimą atėjęs narys, jisai blaškosi taip kaip laivelis. Tai metai tai būtinai ir valstybei lėšų susitaupytų, ir tas kareivis būtų, vis tiek jam tie metai visi nueina jau per niektams. Taip, dar, dėkuoju. Aš siūlyčiau savo nuomonę iki metų laiko. Taip, dėkuoju. O dar Eugenijus iš Vilniaus paskambino ir pratęsim diskusiją. Eugenijau, jūs eteriai. Sveiki. Tai labai labai keista klausyti žmonių, kurie tarnavo toj sovietiniai armijai, tai jų nuomonės iš vis aš neklausyčiau, nes jie turi kitą patirtį ir visai kitokį auklėjimą. Aš pasitarnavau 2005 metais jau Lietuvos kariuomenėje, kai buvo visiškai privaloma, jokių savanorysčių ar atsisakymų nebuvo. Ir 11 savaičių bazinis rengimas buvo ta esmė, kur visus įgūdžius gavome. Visa kita, jeigu papuoli į tokį padalinį, vėliau po 11 savaičių, kad ir trūko tarnybą metus laiko, bet po 11 savaičių visi buvo paskirstyti po kitus dalinius, ir jeigu papuldavo į tokį dalinį, kuriame nuolatinė buvo tiesiog tarnyba, budėjimai, sargybos, jie visiškai karinio rengimo neturėjo. Mhm. Ir tas 11 savaičių buvo ta esmė, kur jie visą patirtį gavo. Ir jeigu tokio efektyvumo, kaip tas 11 savaičių bazinis kursas būtų tęsiamas pusę metų, tai būtų parengiami geriau negu 2 metus tarnybos, iš kurios nieko neišmoksta. Taip. Ačiū Jums labai, Eugenijau, už skambutį. Ponia Matoni, norėjot sureaguoti, aš dar paskaitysiu ir anonimo užduotą klausimą slaido.com platformoje. Rašo, manyčiau, kad turėtų būti karinio parengimo pamokos vyresnėse gimnazijos klasėse, tada gal jaunuoliai nebijotų tarnybos. Ką manote?
Dar pridėčiau ir tai, kad per 6 šauktinių gyvenimo metus buvo galima organizuoti ir visuomenės sveikatinimo programą moksleiviams, jų geresnio parengimo tarnybai. Na, bet tai platus valstybinis požiūris, kurio šioje situacijoje mes, kai žinome, nėra. 11 savaičių tai yra bazinis kursas, per kurį karys įgyja individualius įgūdžius, jokių būdų ne kolektyvinius įgūdžius. Yra nusistovėjusi griežta praktika, patirtis daugelį valstybių, kad kolektyviškai veikiantis karys geras susiformuoja per maždaug 3-4 metus. Taigi, 11 savaičių tikrai galime mes turėti karį, kuris įgyjo pakankamai daug žinių, kad galėtų pradėti mokytis veikti savo skyriuje, o tai yra svarbiausia užduotis, 10 karių grupėje. Nepamirškime dar ir to profesinio tam tikro parengimo, kai karys mokomas naudotis vienu ar kitu ginklu ar jo sistema. 11 savaičių tai yra tik tai atrama, nuo kurios vadai gali pradėti formuoti, minkyti tą tešlą. Taip, ačiū Jums, LRT laidos Mūšio laukas redaktorius, karo ekspertas Aleksandras Matonis ir taip pat Žilvinas Tomkus, krašto apsaugos viceministras buvo su mumis. Na, dabar išgirsime ekspertų vertinimą, su mumis atsargos pulkininkas Arūnas Dudavičius, ko gero, na, didesnio eksperto čia negalėtumėm rasti. Kaip aš nekovo argumentai pasirodė, kurie argumentuoti, na, suprantu, kad jūs turite ir asmeninę nuomonę šiuo klausimu, bet vis dėlto... Ar pagrindė savo, na, savo siūlymus poziciją? Tai manau, kad krašto apsaugos ministerijos pozicija ir nebuvo patvirtinta, ką jie mano ir... Ta, kad jie remiasi kažkokių tai ekspertų ar skaičiais, kurie pateikiami iš įvairių padalinių, tai nereiškia, kad buvo darbinis arba darbinė diskusija su specialistais, su instruktoriais, tie, kurie ruošia su padalinių vadais. Jeigu tai būtų padaryta, atlikta, tai aš manau, kad ir krašto apsaugos ministerija tada kitaip pristatytų vieną ar kitą klausimą ir tais argumentais pagrįstų, kurie būtų įtikinami. Dabar kalbėjo gerbiamas Matonis, tai manau, kad jisai tuos dalykus žino gerai, kadangi ir pažįsta, ir domisi tais klausimais, ir sureaguoja į visus pasisakymus, ir bendrauja, todėl turi įsamę informaciją. Tai jeigu iš karto pereikim, reiškia, prie Eugenijaus, kuris kalbėjo 2005 metais, jis tarnavo, kaip tik man teko būti Didžiojo Lietuvos etmono Jonušo Radvilos mokomojo pulko vadu, gerai žinau tuos dalykus. Tai jis viską ar pasakė, kad buvo labai gerai parengtas bazinis kario kursas 11 savaičių, tai apie 3 mėnesiai, o po to, kada išeina į dalinius, va ten ir prasideda tos problemos, kad nėra tinkamo požiūrio pirmiausia, iš ne visų vadų arba iš dalies vadų, ir tas truputėlį prieimas prie mokomųjų laukų, prie bazės, prie infrastruktūros ir kiti dalykai, ir ten aišku tie ir budėjimai ir kiti, tą, ką jis ir kalba, kad jisai atėjęs, jis nori intensyviai mokytis ir išmokti ir panaudoti. Ir išbandyti save skirtingose pozicijose. Skirtingose pozicijose. Kitas dalykas, gi matom, kad ginklai ateina kuo toliau, tuo naujoviškesni, ir reikia tą laiką kaip tik jį ir pailginti, ir gal dar net ir spręst, kaip per tą laiką tą karį parengt. Dar net ir, pavyzdžiui, brigadoje tai neturėtų būti ir mokomieji batalionai, kur jau tie profesionalai, kurie tampa jau dabar su tom naujom sistemom, mokosi jas panaudot mūšio lauke. Aišku, čia ir visų kitų, kurie kalbėjo, tarnavę vieni ir toj dar sovietiniai kariuomeniai, kiti gal jau ir Lietuvoje, ar ten anonimas, bet visi supranta, kad tai nėra tik tai, kad tu ateini kažkurį laiką, bet tai yra bendruomenės sukūrimas. Taip. Komandinis darbas, vienas kitam pagalba, reiškia, suteikimas, judėjimas mūšio lauke, sužeidimai ir visi kiti dalykai. Todėl čia ir komandinis darbas yra išsprendžiamas. Todėl tas laikas, jisai, nu, kaip sakytis, yra optimalus, bet aišku, jį reikia, ir aš girdėjęs per Lietuvą, kiek važiavau, įvairiai traktuoja, reikia intensyvit
kovinį parengimą daliniuose. Viceministras sakė, kad tikslas yra didinti šauktinių skaičių. Ar užteko jums jo argumentų, na, tai pagrįsti, kad tuo būtų didinamas šauktinių skaičius, šią reformą? Matot, čia tas jau ta problema nuo to, kai buvo buvusio ministro Olekos 2009 metais panaikinta šaukimas į karinę tarnybą. Ir kaip tik tuo laiku man irgi dar teko tarnaut kariuomeniai, tai čia net ir nepaslaptis ir žiniasklaidoj, ir visuomeniai, ir taip toliau, ką jie ten tie šauktiniai gali išmokti, technika nauja tenais ir taip toliau, neįvertino jau tuo laiku, sunaikinant ten ir karo prievolės tuos centrus mažesnius rajonuose, atitrūkimas nuo visuomenės. Kaip pasakyti, į kariuomenę požiūris toks, kad ai, ką ten jie išmoks, ką ten jie eina, ir va tas irgi žlugdo tokius moralinius dalykus, kad mes kol kas Lietuvoj neturim iš tėvų, kad sūnau ar ten dukra, jeigu reikalinga, pirmiausia, tavo pareiga yra atitarnauti Lietuvos kariuomeniai. Taip, dėkojame Arūnui Dudavičiui už vertinimą. Primename, kad laukiame ir jūsų atsakymų į klausimą, ar reikia trumpinti karo tarnybą šauktiniams. Platformoje slaido.com galite atsakyti į šį klausimą. Kol kas, nereikia trumpinti, sako 44% atsakiusi. Reikia daugiau diskusijų šią temą, sako 32% atsakiusi. Ir taip, sako 24% atsakiusių, tiesa atsakiusių kol kas nėra daug, tai tikrai kviečiame dalyvauti, o diskusiją pratęsime jau su buvusiais šauktiniais savanorų nuėjusiais tarnauti Lietuvos valstybei. LRT radio ringas. Priminu, kad kalbame šiandien apie siūlymą keisti privalomos tarnybos trukmę. Na, krašto apsaugos ministras siūlo ją trumpinti iki pusmečio, o dar 3 mėnesiai būtų savanoriški. Prie mikrofono mes, Liepa Želnienė. Ir Marius Jokubaitis. Antrajame raunde susitinka du jauni žmonės, baigę privalomąją tarnybą ir turintis skirtingą nuomonę dėl jos trumpinimo. Su mumis čia studijoje aktyviojo kariuomenės rezervo karė savanoriškai ėjusi tarnauti tėvyniai iškart, kai tik šaukimas buvo sugražintas. Architektė Gytautė Gineitytė. Sveiki. Sveiki. Ir taip pat savanoriškai privalomąją karo tarnybą atlikęs aktyviojo kariuomenės rezervo narys, karys, atsiprašau, taip pat Kristoforas Vaidutis Jankauskas telefonu. Sveiki, Kristoforai. Neprisijungia kol kas Kristoforas, bandom susisiekti be abejo, tikrai tikim, kad pagausim pašnekovo. O diskusijos ir toliau klausosi atsargos pulkininkas Arūnas Dudavičius. Laukiame ir jūsų nuomonių elektroniniu paštu studija eta.lrt.lt. Galite mums parašyti telefonu 852363111 paskambinti tiesiai į studiją. O taip pat kviečiame į klausimą, ar reiktų trumpinti karinę tarnybą šauktiniams, atsakyti ir platformoje slaido.com. Čia į laukelį teks įvesti žodį radijas ir pasirinkti vieną iš trijų atsakymo variantų. Taip pat čia galite pateikti ir savo klausimus. Taip, su mumis jau yra Kristoforas Vaidutis Jankauskas. Sveiki, Kristoforai. Sveiki, labas rytas. Taip, puikiai jūs girdėme. Tai galbūt pradėkime ir iškart nuo jūsų. Na, kaip suprantu, jūs manote, kad vis dėlto privalomąją tarnybą reikia netrumpinti, o ilginti. Kodėl? Nes yra įvairių nuomonių. Pirmiausia, aš esu įsitikinęs, kad 6 mėnesiai yra per trumpas laiko tarpas paruošti specialistus, dirbti skyriaus, būrio ir patokopos lygmenyje, nes pats ruošimas vietoj mano manimu trukti mažiausiai 9 mėnesius. Taip. Ponė Gytautė, jūs kitokios nuomonės laikotės ir manot, kad įmanoma paruošti karį kokybiškai ir per 6 mėnesius. Kodėl? Kokie jūsų argumentai, kokia jūsų patirtis pagaliau? Mano patirtis yra tokia, kad iš tikrųjų motyvacija kažkada baigėsi ir ne visi šauktiniai yra surenkami motyvuoti. Ir manau, kad per tuos 6 mėnesius galėtume tikrai paruošti karių, bent jau duoti pagrindinį tą pasiruošimą, kuo daugiau motyvuotų karių ir šiek tiek atskirti motyvuotus nuo nemotyvuotų. Taip pat tie 3 mėnesiai, kurie yra stopami už maistą ir už ruošimą, galima būtų skirti juos
tikrai gerų įgūdžių spec kario paruošimui, kuris turbūt turėtų daugiau atsvaros, kadangi mes nesam mūsų kaimynai ir mes negalime mesti tiesiog kūnų į ugnį, tai geriau turėtume kelis, bet labai stipriai paruoštus. Kuris. Jūs savo tarnyboje pajutot, kad motivacija yra skirtinga ir kad kai kuriems, na, tie 9 mėnesiai prailgsta ir kad jie ten neranda savęs ir niekada, na, neįstarnauti, net jeigu bus pašaukti ir neįsginti valstybės, net jeigu bus tame aktyvėjame rezerve. Taip, manau, kad apskritai 9 mėnesiai yra gan gazinantis laikotarpis ir motivacija be abejo visų yra labai skirtinga ir taip ji kažkada baigėsi. Ypač, nu, turint omeny, kad tai yra rutina ir jeigu tu nenori likti kariuomenėje, tai nėra tavo gyvenimas, kurį tu nori gyventi ir 9 mėnesius atiduoti kažkam, ko tu tarkim nemėgsti ir daryti tai kasdieną yra ganėtinai nemažai. Mm. Pane Kristoforai, iš tikrųjų, ar tai yra gazdinis laikotarpis? Na, jūs sakote, kad būt reikėtų dar ilgiau, bet iš tikrųjų tai dalis jaunų žmonių to ir bijo, na, praleisti tiek laiko, na, kariuomenėje, o gal kiti galvoja apie karjerą, gal kiti apie šeimą, apie migraciją, dar kažkokias tai tolimesnės galbūt studijas. Kaip jūs galvojate apie šį laiką, terminą? Aš esu įstikinęs, jog ypač jaunam žmogui, jeigu mes kalbam apie žmonės, ką tik pabaigusius mokyklą, 9 mėnesiai neturėtų jų gazdinti, kalbant apie karjerą, nes aš įsitikinęs esu, kad dauguma jų net nežino, ką nori veikti savo gyvenime, ir tai 9 mėnesiai gali būti puikus laikas apsispręsti, ar jie nori studijuoti, ar jie nori dirbti, ar emigruoti, ar likti kariuomenę tarnauti ir toliau ginti valstybę. Taip, dėkui. Mindaugas mums dar iš Panevėžio paskambino. Sveiki, Mindaugai, jūs eteryje. Ką jūs galvojate apie... Labai diena. Aš pilnai sutinku su jaunuoliu, kuris ką tik tai šnekėjo, kad daugelis jaunuolių nėra apsisprendę ir tie 9 mėnesiai jiems būtų labai gera proga pagalvoti, o negulėti ant sotkės, kaip sako, namuose ir nežinoti, kas veikti. Ir svarbiausia, kur dar yra didžiausia problema mūsų valstybėje, tai, kad mes jaunų žmogaus neišugdome kaip patrioto savo valstybės. Jis nežino, dėl ko eina į kariuomenę. Kodėl jis turi ginti tą šalį? Kodėl jis turi ginti savo valstybę, savo tautą? Jis netgi, jeigu jį paruošime, bet neįpūsime to šventos dvasios, tai jis, nežinau, jį mes įdėsime į tą dėžutę geležinę su vamžiu ir jis turbūt, nežinodamas, dėl ko jis ten sėdė, jisai turbūt gal ir iškeliausi pas priešą, nes turbūt jam ten geriau sumokės. Štai kur yra problema, štai kur yra vienys mūsų. Mes turim tą jaunuolį paruošti, mylėti, gerbti, ginti savo artimą, savo tyrinę. Ir po to jis savaime nueis ten į tą kariuomenę. Ačiū Jums, Mindaugai. Dėkui labai už skambutį. Gitaute, Jūs savo norų nuėjote tarnauti. Kokie buvo Jūsų argumentai ir kiek Jūs sutiktumėte su to, kad tie, kas bando išvengti karinės tarnybės, o tarnybos tokių irgi yra ir nesusieško ligų arba kitokių kažkokių priežasčių, na, tiesiog nepakankamai myli tėvynę, ar kaip sakė Mindaugas, ar ne, na, nesupranta, ko ten eiti. Tai mano argumentas buvo pagrindinis Krymo okupacija. Aš ėjau metai po to, kai buvo okupuotas Krymas, ir aš norėjau žinoti, kas tai yra, kaip valdyti ginklą, kaip save apginti tėvynę. Ir manau, kad tas bandymas išugdyti pilietiškumą per prievartą po to jau, kai žmogus baigia mokyklą, galėtų būti kiek jau per vėlu. Ir tai turėtų prasidėti anksčiau, nes civiliai irgi gali padaryti labai daug karo metu, turėdami maisto, vandens, stebėdami priešo techniką, padedami kitiem civiliam. Tai ne vien galbūt ginklas, bet vienybė ir pilietiškumas turėtų būti aukščiau. Jums pakako to laiko, kiek, na, jūs buvote toje tarnyboje, na, tam baziniam paruošimui? Ir ar intensyvumas buvo vienodas, nes irgi daug kalba ekspertai apie tai, kad labai priklauso nuo to būrio, į kurį pateksi, ir ne nuo tos vietos, į kurią pateksi. Vienose parengimas yra geresnis, daugiau ir praktikos, o kitose gal daugiau tiesiog budėjimų, kurie kartojasi diena po dienos taip pat. Na, man pasisekė, aš tarnavau inžinerijos batalione, tai mums iš tikrųjų žinių
niekad nebus per mažai, yra skirtingi sprogdinimo būdai, skirtingos minos ir visa kita, tikrai labai, labai daug ką išmokti ir tas kartojimas, tie sprogdinimai kas mėnesį, šaudimai kas mėnesį be abejo jie padeda. Bet taip intensyvumas į tarnybos pabaigą ima kristi ir kai kurie dalykai ima kartotis. Mhm. Kristoforai, kokį jūs motyvavimo būdus galbūt matote veikiančius na, naują kartą, jaunoje kartą galbūt matytumėte? Štai pavyzdžiui, na, tas trumpesnis laikas gal tikrai psichologiškai būtų patrauklesnis jauniems žmonėms, kurie dabar na, vengia, nenori, ar būt, galbūt abejoja, ne vengia, bet abejoja tiesiog, ar jiems tai tikrai būtina 9 ar 6 mėnesius ir praleisti. Ir papasakojit, ir kas jūs motyvavo, taip pat labai įdomu išgirsti. Vėlgi, aš esu 32 metų, už jaunąją kartą jau sunkiau rašnekėti, mane motyvavo pirmiausia, kaip ir Gytautė, kai krymo okupacija yra aneksija. Tai čia yra didžiausia motyvacija, jaunam žmogui turėtų būti, reikia turėti kritinį mąstymą, šiek tiek pažiūrėti į rytus ir suprasti, kad vyksta neveltui, vyksta karas, okupacija, tai yra, tai turi vesti priekis, bet kalbant apie pilietinį ugdymą, aš norėčiau turbūt paminėti, jog pilietinis ugdymas turėtų prasidėti ne mokykloje, o kiekvieno namuose ir šeimoje. Visi turim suprasti savo istoriją ir na, dar taip pat suvokti, kad jinai kartojasi. Tai Dar vienas anonimas mums rašo, kad diskusija yra natūrali, nes paskutinius 3 mėnesius šauktiniai nemokomi intensyviai. Labiausiai nemotyvuoja laiko tempimas kariuomenėje. Pone Kristoforai, ar jums teko tai patirti, kad tas intensyvumas mažėja į tarnybos galą? Be abejo, jisai mažėja, užduočių mažiau, bet vėlgi priklauso nuo bataliono ir būrio specifikos, kokias pareigas kariai atlieka. Mano pavyzdžiui, mes, kadangi tarnavome Gedimino štabo batalione, garbės sargybos kuopoje, nuolatos turėjome ir pratybų, ir tuo pačiu mes buvome ir reprezentacinės Lietuvos kariuomenės pajėgos. Mhm. Gytaute, kai kurie ekspertai sako, kad na, per pusmetį sudėtinga suteikti pagrindus karybai, abejojam ar pakaktų tiek praktikos realiuose kariniuose veiksmuose, jeigu tokie prasidėtų, vis dėlto na, ir šie kariai eidų karinius veiksmus, gal dėl to reikėtų gerinti parengimo kokybę, pačią kokybę, kad ir trumpiau, bet gerinti ją tiesiog, na, kad žmonės negalvotų, kad jie tik tai švaisto laiką. Be abejo, galima labiau specializuoti kiekvieną žmogų, nes tai visko neišmokysi per 6 mėnesius, bet tiesiog ganėtinai populiari nuomonė yra, kad niekas neparuošia karui. Absoliučiai joks mokymas neparuošia karui, tik tai buvimas mūšio lauke gali iš tikrųjų parodyti, kas tai yra. Mhm. Kristoforai, dar klausimas toks, na, ministras siūlo ir daugiau alternatyvų, na, 3 mėnesiai, pavyzdžiui, informacinių technologijų specialistams, 3 metai savaitgaliai savanorių pajėgose, na, taip manoma, kad būtų galima daugiau šauktinių prisišaukti, jeigu taip galima sakyti, na, tikite tokia vizija, kad vis dėlto daugiau alternatyvų ir tai ir daugiau šaltinių, daugiau šauktinių? Be abejo, nereikia apsistoti vien Lietuvos kariuomenės šauktinių sąrašais. Aš manau ir į Šaulių sąjungą užsirašo vis daugiau žmonių į savanorių pajėgas. Ir jeigu įmanoma specialistų pritraukti, kalbant apie komunikaciją, ryšius ir taip sumažinti laiką žmonių tarnybą, tai be abejo, viskas tinkama. Mhm. Gytautė, vis dėlto jūs tarnybą baigėte prieš 6 berods metus, esate aktyvojo rezervo kare, ar per tą laiką buvote pakviesta atnaujinti žinių ir kaip vertina tuos pažadus, kad jeigu tarnyba būtų trumpesnė, tai dažniau būtų kviečiami kariai atnaujinti įgūdžių, tai yra na, susipažinti ir su ta nauja ginkluote, nes ji keičiasi ir vėl, na, pasijusti vėl kariais iš tikrųjų, o ne tiesiog, na, pabėgus iš savo kasdienybės. Kiek laiko tuomet pati pasiryštumėte skirti tokiem, na, žinių atnaujinimams? Ar apskritai ryštumėtės? Ar bandytumėt irgi sakyti, kad šiuo metu esu per daug užimta ir negaliu, tarkim, mėnesį pasitraukti iš darbų, kad vėl atnaujinčiau žinias? Mėnesis, manau, tai būtų ilgas laiko tarpas. Aš pati gavau žinutę, kad esu įtraukta į rezervą, bet dar nebuvau pašaukta į atnaujinimą. Iš tikrųjų, atnaujinimas kas 5 metus nėra galbūt labai dažnas ir tinkamas atšviežinti žinias, nes per 5 metus tai be abejo pasimiršta ir kaip tie batai jaučiasi.
O buvot jau pakviesta, nes 5 metai jums jau praėjo, bet dabar kas 10 berods metų tik kviečiami yra kariai? Kas 5, ne, bet aš dar negavau savo. Kristoforai, ar jūs gavot savo kvietimą atnaujinti žinias ir kaip žiūrit į šį pažadą, kad gal pirmą kartą pusmetis, bet paskui dažniau būtų atnaujinamos žinios? Taip, aš jau buvau žinių atnaujinimo pratybose pernai metais, jos truko 3 savaitės. Manau, 3 savaitės yra pakankamai optimalus laiko tarpas, bet vėlgi skirtingi padaliniais kviečia žinias atnaujinti skirtingams laiko vienetams. Ir tos 3 savaitės gal per trumpas laiko tarpas aš būčiau visai už mėnesį, nes vėlgi, kaip ir sakė Gitautė, reikia atnaujinti žinias. Dalis rezervo karių tikrai jau yra praradę fizinės formas ir žinias, nes kai kurie buvo pakviesti pirmą kartą po 10 ar 15 metų. Dar mums Lina iš Vilniaus paskambino. Lina, jūs eterį, kai jūs buvote privalomo karinėje tarnyboje ar ne? Nebuvau, bet norėčiau tokią mintį, kad reiktų galbūt imti pavyzdį kažkiek iš Izraelio, kur, žodžiu, privaloma parengtis visiems. Ir galvočiau, kad taip šauktiniai vyrai, kurie nėra tenai, neturi sveikatos problemų, turėtų turėti tą metų ar 9 mėnesių parengimą, o visi, sakykime, moterys ir sveikatos problemų turintys galėtų, pavyzdžiui, turėti 3 mėnesių parengimo kursus, kurie netrukdytų darbui, ar kažkam, ar tai vasara būtų, ar savaitgaliais kažkaip, kad išeiti kursą. Todėl, kad yra toks posakis skęstančio gelbiamas ir pačios skęstančio reikalas, todėl jeigu atsitikus kažkokiai situacijai vyrai mobilizuojasi, moteris lieka su vaikais ir ką daryti. Niekas nieko nežino, nei apie tarnybą, nei kaip ginklą paimti, nei kur su tais vaikais dėtis. Tai aš manau, kad visi turėtų, kas gali išklausyti, kas gali tarnauti ir be išimčių, nes nu, mūsų saugumas yra kiekvienos meninis reikalas. Ir jeigu atsitiks situacija, nebe laikas bus mokytis, nebe laikas. Ačiū, Lina, jums už skambutį, taip pat ir anonimas slaido.com platformoje rašo, gal verta diskutuoti apie visuotinį tiek vaikinų, tiek merginų šaukimą. Gitaute, ką jūs galvojat, reikėtų tokio visuotinio šaukimo, ką jūs galvojat apie masinį merginų šaukimą, nes čia turbūt pats toks aštriausias visuomeniai kylantis klausimas, nes na, daug kas galvoja, kad visgi moterims už ginklų nebūtinai vieta, tai čia anonimas irgi rašo, gal galėtų prisidėti karo medicinos lauko valgyklose ar kur kitur. Taip, manau iš tikrųjų, kad atitinkamos profesijos ypač galėtų būti pakviestos, tai kaip atsakot medicina. Reikėtų be abejo nepamiršti, kad fizinės formos vyrų ir moterų labai skiriasi ir man reikėjo sportuoti 2 gubai daugiau, kad aš pasivyčiau vaikinus. Tai reikia turbūt įsivertinti tai, kad jeigu kviečiam šaukia moteris, tai galbūt jom turėtų būti specializuotos atskiros kažkokios profesijos, kurios geriau pasireikštų ir nereikėtų tiek daug fizinės parengties, kaip kad granatsvaidininkam ar kulkosvaidininkam. Kristoforai, dar toks trumpas klausimas, na, ar tarp bendramžių buvo tokių, kurie sakė, na, kaip bandysiu išsisukti, gauti medicininę kažkokią pažymą. Vis dėlto statistika rodo 60% iš tų, kurie, na, galėtų eiti, 60% netinkami tarnybai dėl sveikatos. Žinoma, dalis jų greičiausiai tikrai netinkami, bet vis dėlto, na, yra manančių, kad kai kurie tiesiog, na, tokias išvadas. Tai ar tarp bendramžių bent jau anksčiau buvo tokia nuomonė? Buvo ir vis dar vyruje, aš kaip suprantu, man už juos atvirai pasakęs gėda. Man tai atrodo mažų mažiausiai žemą, tai žmonės bando išvengti, išsisukti, ieškodami lygų ar argumentų, ar nežinau, dar įvairiausių priežasčių. Labai daug dar mūsų klausytojai pasireiškinti slaido platformoje rašo apie visokias
na, bandymus daugiau motyvuoti žmonės prieš apie tai, kaip, na, ir finansiškai, ir kitomis priemonėmis. Gitaute, kaip jums atrodo, ar finansinė paskata yra pagrindinė, ar visgi, na, ką daug kas mini, jau mokykloje pradedama pilietiškumo ugdymą, bazinius tuos pačius karinius mokymus, ar gal nuo to reikėtų pradėti, kad, na, tie patys šauktiniai nenorėtų išvengti tarnybos, o suprastų, ko ten eina ir kokie, na, ir norėtų ten eiti. Aš manau, reikėtų nepamiršti, kad taip mes kiekvienas turime savo gyvenimus ir karjeras, ir šaukimas vyksta ir po studijų amžiaus. Tai aš pati turėjau pažįstamų, kurie, tarkim, dirba Škotijoje banke ir jiem čia grįžus būtų 10 kartų mažesnės algos ar panašiai. Tai be abejo, kad tai veikia asmeninį gyvenimą ir ganėtinai stipriai po to, kai jau tu įsitvirtinai kažkiek gyvenime. Kristoforė, klausimas, jūs turėjote dar papildomų mokymų, jūs minėjote turėti, ar ne, ar jums jie patiko, tie 3 savaičių, ar jie turėtų būti ilgesni, ar ne? Patiko, patiko, atlikau skirtingų užduočių, skirtingai nei per 9 mėnesius, kuomet buvau šauktinis savanoris, sutikau tikrai motyvuotų žmonių, sutikau nemotyvuotų, bet didžioji dauguma tikrai atvyko pozityviai nusiteikę. Į užduotį sėjo su didelė motyvacija ir aš dar gal šiek tiek pabrėšiu, mes labai dažnai minime tą žodį motyvaciją, kaip motyvuoti jauną žmogų, tai jauną žmogų turėtų motyvuoti noras gyventi laisvėje ir laisvoje šalyje. Tai turėtų būti pagrindinis akcentas. O jūs, Kristoforai, ką apie visuotinę tarnybą manot? Ar po mokyklos sušaukus visus būtų, na, geresnis parengimas, ar visgi dar labiau pasijustų tie skirtumai tarp tų, kurie ateina norėdami iš tiesų atlikti pareigą valstybei ir kurie tiesiog ateina, nes reikia? Nesu tikras, ar mes turim pakankamai išteklių, Lietuvos kariuomenė turi pakankamai išteklių pakviesti tokį didelį skaičių vienu metu, bet jeigu, aš įsivaizduoju, yra pakankamai specialistų ir instruktorių kariuomenė, nežinau, ar yra tiesiog fiziškai įmanoma visus apmokyti, bet aš būčiau tikrai už. Kągi, dėkuojame privalomą karinę tarnybą baigusiems Gitautei Gineitytei ir Kristoforui Vaidotui Jankauskui už diskusiją. Taip, taip pat. Dabar laikas, žinoma, eksperto žodžiui ir atsargos pulkininkas Arūnas Dudavičius. Su mumis aš taip pat norėsiu dar atkreipti dėmesį, kad slaido platformoje, ar reikia iki pusmečio trumpinti karo tarnybą šauktiniams, neatsakė 41% dalyvavusių, taip 36% ir reikia daugiau diskusijų šią temą, po laido sako 23% apklaustųjų. Pone Dudavičiau, kokie jūsų nuomonė susidarė po antrojo ringo raundo, štai išgirdom įvairių, na, patyrusių ar ne savo kailių tą karinę tarnybą privalomąją savo norų, tiesa, abu nuėjo mūsų pašnekovai atlikti tarnybos, bet nuomonės jų yra skirtingos. Vienas už tai, kad kuo labiau ilginti reiktų tarnybą, kitas sako, kad vis dėlto svarbu kokybė per tuos 6 mėnesius, o į galą tarnybos jau tie kursai, na, tas mokymas ir praranda intensyvumą. Pirmiausia, tai aš labai džiaugiuosi, kad tokie jaunuoliai ir jaunuolės tarnauja Lietuvos kariuomenėje. Ir aš manau, kad jie, kadangi praėjo patys tą karinį parengimą, tai jie savo pavyzdžiu čia mum puikiai iliustravo, ką reikėtų daryti kariuomenėje. Todėl, kaip ir sakiau pradžioje, per pirmą dalį mūsų diskusijos, kad krašto apsaugos sistemoje pačioje turi būti darbinė diskusija vienu ar kitu klausimu, nes tų klausimų daug, mes čia ir prieš laidą su jumis, gerbiami žurnalistai, kalbėjom, čia yra daug dalykų, kuriuos reikėtų sutvarkyti, nes tie paskui pamatai jie juda. Tai pirmas dalykas. Dabar antras dalykas dėl to tarnybos laiko. Dabar geriausia, skaitoma, viena geriausių pėstininkų kariuomenių turi Didžioji Britanija. Ir mes žinom, kad kokios be bus technologijos ir panašiai, kol miestas, kol kiekvienas pastatas neišvalytas, ten gali būti priešas ir jisai ginsis. Todėl Didžiojoje Britanijoje skaitosi padalinys, skyrius, būrys, kuopa, batalionas gali veikti profesionaliai tuo met, kai
tame padalinyje ne mažiau kaip 3 metus tarnauja tie kariai. 3 metus tarnauja, intensyviai ruošiasi, įvairios kovinės situacijos, ginkluotė keičiasi ir panašiai, atsižvelgiama į aplinkui, kas vyksta, įvairūs konfliktai ir panašiai. Tai dėl to mano tokia nuomonė. Dabar dėl alternatyvų, ką jūs ir kalbėjot. Alternatyvų visuomet buvo Lietuvoje įvairių. Jas gal tik tai reikėtų praplėst. Tai yra ir prie karo akademijos įvairūs kursai, kur gali ir studentai ten mokytis ir gauti atsargos ten karininko laipsnį ir besimokantis ir po kiekvieno kurso tenais ir panašiai. Yra savanorių pajėgos, mes užmirštam. Tai teritorinės gynybos padaliniai, kuriuos reikia stiprinti ir jų dabar yra pusė tų rinktinių sunaikintų, jas reikia atkurt, kad būtų visoje teritorijoje ir mokymo centrai, kuriuose paskui va jau tas atitarnavęs jaunuolis arba jaunuolė, jisgi ir toliau turi ateiti ir mokytis, arba jis gali tokį kelią pasirinkti, tada ten tie savaitgaliniai mokymai, jis gali normaliai tada darbuotis ir panašiai ir savo gal karjeros ar šeimos tenais klausimus spręsti. Ir jeigu jūs pabažinėsit, susitiksit su tokiais žmonėmis, jie irgi jums tą patį pasakys. Dabar dėl tų, kur jis baigia tarnybą, reikėtų pirmus 5 metus baigus šauktinio tarnybą kiekvienais metais kviest ir nemažiau kaip 2 savaitės įmokint. Kadangi tai yra ir fizinis parengimas žmogaus, ir dvasinis, ir kovinis parengimas, jo dar sveikata leidžia ir atsinaujint. Ir mažiau tada reikia to atnaujinimo. Ačiū jums, ponė Dudavičiau, už komentarus. Taip pat dėkojame ir visiems laidos dalyviams, krašto apsaugos viceministrui Žilvinui Tomkui, taip pat Aleksandrui Matoniui, karybos ekspertui ir savanoriams Gitautei Gineitytei ir Kristoforui Vaidotui Jankauskui. Jeigu nespėjote išgirsti visos laidos, netrukus ją rasti radiotekoje, mes atsisveikiname, Marius Jokubaitis ir Liepa Želnienė. Linkime jums gražios laisvės gynėjų dienos ir likite be abejo su LRT. Radio. Iki.